sėdimi čia ir... Aš net nežiūrėsiu. Negali žiūrėti, papasakok. Tu tiesiog atsitrenkiai labai stipriai į kamerą. Kaip čia buvo? Kaip čia buvo? Tai pasakojant ir kalbant apie šitą įvykį, jo, šiek tiek buvo atsitrenkta į kamerą. Taip, taip. Smarkiai. Viską girdėjom ir net emociją girdėjom, taip? Taip, taip, taip. Ta kamera ne plasmasinė, metalinė, tai dar sustiprino visą tą judesį patį. Bet kažkaip viskas po to gerai. Nežinau, man atrodo, kad kai tokia stipri emocija, kai norisi padaryti gerą rezultatą, tai net ir tada, kai gauni į akį, nusiramini ir eini toliau pabaigti dalykų. Visada šalia naujas kūrinys ir kiek mes žinome, tų kūrinių artimiausių metų bus ne vienas ir ne du nauji. Čia gal bręsta kažkas? Aš labai tikiuosi, kad bręsta albumas. Labai tikiuosi ir labai noriu kuo daugiau dalintis muziką su žmonėmis. Tai šitą vasarą turėtų išeiti ne vienas mano naujas kūrinys. Jaučiuosi tarsi tokia naujai atgimus, tarsi atvertusi naują kažkokį etapą savo muzikoje. Šiek tiek tokios buvo pauzės, o dabar norisi sproginėti ir dalintis tai sproginėjimai su žmonėmis ir muzika. Visada šalia, kas tai per kūrinys, ką norėtum, kokia čia nežinau, ką išspinduliuoti? Tai tikriausiai tą artumą, draugystę, kuris yra labai svarbus mums visiems, atramą. Ir kad ta atrama mums yra tam tikri žmonės gyvenime. Ir ta atrama mes patys esam savo. Tai apie tai. O pats muzikinis klipas... Ten matėme žalias, toks vasariškas, karštas. Aš šiandien ryte kaip tik pagalvojau, kad visas Vilnius yra apgaubtas tos klipo, tokios atmosferos, tropinė atmosfera visa. Iš tiesų tai pasirinkom žiemos sodą ir norėjom pateikti jį visiškai kitaip, parodyti, kad jis gali atrodyti visiškai kitaip. Ir tokia nostalgiška šiek tiek, gal net sakyčiau, vieta. Tai žodžiu, labai, labai man gražu ir tikiuosi, kad visiems irgi bus gražu. Taip, ir turbūt jis ilgai klausytojų. Jau savo ir laukiu tų susitikimų. Labai, labai, labai laukiu. Dar nenoriu atskleisti visų detalių, bet rugpjūčio mėnesį Kaune tikrai visi pasimatysim. Gerai, ačiū Monika, visada šalia, premjera ir gražios dienos. Bus labai įtempta, žinau. Tikrai taip. Laikykimės, žiūrime.
pasakosiu juokus iki nakties, paruošiu tu niekad ne viena, visa šalia. Labas rytas, dabar pusė devynių, žinių laikas, kviečiu žiūrėti. Šiandien pradedant mokėti pensijas, sodros duomenimis, kas ketvirtas senjoras jas gaus didesnės. Tokių išmokų gali tikėtis tie pensininkai, kurie pernai dirbo ir mokėjo socialinį draudimą. Jos didės priklausomai nuo to, kiek papildomai stažo ir pensijų apskaito.